Nes čia gyvenam, mėgam, dirbam, galvojam, realizuojam jūsų fantazijas, svajonės, už jūsų pinigus vėl. Gyvenimas smagus. Sveiki. Karantinas atliko vieną labai gerą darbą. Jis surinko visus plokščiažemininkus, antiskiepininkus, antivaksirus, tos žmonės, kurie bijo vaksuotis batus dėl to, kad juose gali būti čipų, moralės mokytojus ir visokius armatus. Tad dabar, šiandien, aš papasakosiu toliau apie visus nemokslo agentus. Jų pačių žodžiais. Pas jūs yra nuomonės, pas mane yra žinios. Ir vykdomomis veiklomis. Su jumis veikinuosi aš, Nalis. Ir mane daug kas vadina Neo, tad atėjo laikas perkrauti matricą ir suteikti jums raudonų tablečių. Tad pradėkime šios dienos video. Paskutiniuoju metu vėl pradėjo sklisti tokia baisiai įdomi pseudomokslinė teorija – telegonija. Ja, anksčiau platino tokie kanalai kaip Flat Earth LT ir Zgribla. O dabar atėjo ponas Jiraitis ir naujas veikėjas šiuose video serijose. Nu va, todėl mokytojas Audrius Šyčia, pseudonimu Vilkas, galite jo veidaknygę įeiti ir pažiūrėti, kuo jis Audrius Bružas Vilkas. Audrius Bružas Vilkas. Šios teorijos šalininkai teigia, kad moteris, kažkada turėjusi lytinius santykius su kitos spalvos vyru, vėliau po kelių metų susiradusi tos pačios spalvos partnerį ir nuo jo pastojusi, susilauks vaiko su pirmo vyruko brožais. Plačiau apie tai, kaip atėjo ši teorija, papasakos Vainius iš kanalo Ar tikrai. Tad žodį perdodu jam. Sveiki. Vienas mėgstamiausių telegonijos įrodymų yra ši istorija apie arklius ir zebrus. Ir 1815 metais jisai sugalvojo sukryžminti zebrą su arkliu. Ai, tai čia jo mulas išradimas. Jo, jo. Ai, bet eksperimentas nepavyko. Nu. Patelė, arklys nepastojo nuo to zebro ir ta zebra ten atgal išvežė ir pardavė, nesvarbu istorija. Tačiau įvyko vat šokas didžiulis, kai po ten 3 ar 4 metų tą kumelę sukergė su grynaveisliu anglišku eržilu ir gimė vat fotografijai mes matome toksai arklys turintis zebro. Nu, vat, bruodžių. Lordo Mortino kumelė yra tikrai įdomus įvykis biologijos istorijoje, prisidėjęs prie mūsų supratimo apie paveldimumą. Taigi, kas nutiko prieš tuos 200 metų? Tiesa, kad 1820 metais George'as Douglas, Mortino grafas, kreipėsi į karališką mokslo draugiją, papasakodamas įdomų nutikimą. Jis užsiėmė bandymais prijaukinti kuoką, šiuo metu išnykusi zebro giminaitį. Ir čia yra vienas iš pirmųjų pasakojimo netikslumų. Nuotraukoje matome ne zebro ir arklio hibridą, o būtent tą išnykusią kuoką. Taigi šio palikuonių galima tikėtis netokių ryškių dryžių. Morto kumelė poravosi su kuoka ir sulaukė palikuonio. Vėliau ta kumelė buvo perėta kitam šeimininkui ir poravosi su arabišku arkliu, su kurio susilaukė 2 palikuonių. Ir visų nuostabai, tie palikuoniai turėjo dryžius ant nugaros ir kaklo, iš ko kilo pasiūlymas, kad galbūt jos pirmasis partneris įtakojo jos kitus vaikus. Šis nutikimas sulaukė galybės dėmesio, net pats Darvinas įminėjo kelis kartus, kalbėdamas apie dar nežinomus paveldėjimo mechanizmus. Bet galiausiai, 19 amžiaus pradžioje, atsiradus kitiem paaiškinimam, telegonija buvo atmesta kaip nepagrįsta. Nemažai prie to prisidėjo James Everett. Jis buvo skeptiškas Douglo prašymams ir kaip matome iš kumelės ir jos vaiko piešinio, tie dryžiai nėra tokie dramatiški ir net vos įžiūrimi. Be to, net ir telegonijos palaikytojai žinojo, kad kartais arkliai gimsta su dryžiais. Tik manė, kad arabiškose tai pasitaiko ypač retai. Šiandien tai vadinama primityvimis žymėmis. Ir manoma, kad visų dabartinių arklių protėviai anksčiau buvo su dryžiais, ką beje galima matyti iš olų piešinių. Ir kartais taip nutinka, kad net grina kraujam arkliam atsiranda žymės ir įvairūs dryžiai. Čia kažkas panašaus, kad, kaip kad kai kurie žmonės būna šiek tiek plaukotesni. Šių svarstymų įkvėptas, Everett pats pradėjo atlikti savo eksperimentus, įsigijo zebrą ir įporavo su vairiais arkliais bei poniais. Ir jokių įrodymų telegoniai nerado, kaip beje ir kiti bandė tą patikrinti. Taigi panašu, kad atsakymas į Lordo Mortono kumelės mįslę nėra telegonija, tai tiesiog atsitiktinumas. Kumeliai, turėjusių vaikų su kuoka, vėliau gimė vaikai, turintis ir grynakauriam arkliam pasitaikančius dryžius. Dar papildomai patikrinau šitą teiginį. Visi veislynai, arklių, šunų, paukščių, šitą viską žino puikiai. Turiu pažįstamą, kuris užsima arklių veisimu ir sakė, kad nei jis, nei jo pažįstami veisėjai to nesivadovauja, nes tai net neįmanoma. Taip pat per Facebook užklausiau Lietuvos arklių
augintojų asociacijos. Ir jų atsakymas, kad telegonija yra pseudomokslas ir kalbant apie paveldimumą, reikėtų remtis genetika. Čia kartu kyla klausimas apie telegonijos mechanizmą. Jei prieš porą šimtų metų dar buvo galima svarstyti, kad galbūt lytinės ląstelės ilgai užsibūna organizme ar kažkaip paveikia dar nesuformavusias, šiuo metu jau žinome, spermatozoidai makštyje negali išgyventi ilgiau nei savaitę ir tada jau jokios savo informacijos nebeperduos. Panašu, kad tai žinodamas Audrius Bružas ir kalba apie įvairius universalius kosminius dėsnius, energetinius mainus ir auras, kaip nefizinius informacijos perdavimo būdus. Nors jis tiek teigia, kad tai keičia genetiką. Vat moksliniai tyrimai sako, kad vat moteris, turinti savo genetinę grandinę, turėjusi santykių su vyrais, vat prieš jinai turėjo savo, vyras turėjo savo, jinai jau tampa kitokia. Lygiai taip pat užsikrečia ir vyras. Ką būtų galima patikrinti, atlikus genetinius tyrimus? Bet jie, visi pagrindimai yra tiesiog užrašant ekrano moksliniai tyrimai, be jokių citatų ar nuorodų. Dėkui tau, Vainiau, už paaiškinimą, o aš pasakysiu tai, kad konspiratoriai ir visi nemokslo agentai šią teoriją naudoja kaip pasiteisinimą, pateisinimą neturėti lytinių santykių prieš vestuves ir kitų panašių dalykų, nes esą pirmas vaikas turės visų buvusių partnerių genus ir bruožus. Kazimieras Juraitis ir jo pašnekovas taip pat teigia, kad dabar vyksta kažkoks iškrypimas ir daugėja lytinių santykių, tačiau mažėja vaikų. Jeigu tauta dauginasi, gimsta ir visa kita, tai vien šitas kriterijus parodo, kad nu, kažkokia funkcija kūrybos, plėtimosi yra atliekama. O dabar yra jungta paskutinė tautos genocido žudimo fazė. Šiuo atveju labai svarbus yra gimstamumo skatinimas. Tačiau niekam, kaip aš suprantu, neįdomu, kaip sekasi jų tevams, kokia jų materialinė situacija ir ar jie gali išlaikyti vaikus. Svarbiausia yra ginti negimusius, nes vos tas vaikas pasirodo pasaulyje, ant jo visiems nusišvilpti. Kaip sakė amerikiečių komikas George Carlin, kalbėdamas apie gyvybę šventumą. You're born, you're on your own. Šie du žmonės kalba apie tai, kad dabar moralė degeneruoja ir daugėja paauglių neštumų, nors nebuvo pateikta jokia statistika. Ir tai, kad dabar mes ritamės į bedugnę. Kas dar nesuvokė, kad mūsų pasaulis ritasi nuo kalniukų į bedugnę ir kad mes dar tik tai turime laiko ištraukti kažkokius tai stabdžius. Kai žmogus, kuris kažkada mokėsi katalikiškoje mokykloje, aš galiu pasakyti tai, kad visais laikais žmonės ėjo bedugnės link. Tai tas ant to. Taip pat jie teigia, kad nėra rasistai, tačiau ragina nesimaišyti su kitomis rasėmis ir nevykdyti rasinės kraujomaišos. O dar kas įdomiausia, tai mums yra diegiama, kaip čia pavadinkit, kraujomaiša, rasės kraujomaiša ir visa kita. Kad, nu, aš manau, kad paprasčiausiai, kad taip neturėtų būti. Nes vien visi tautos turi draugauti tarpusavyje, mokytis viena iš kitos patirties, bet tik nesimaišyti. Ir vėlgi čia ne su tuo vazinimu rasizmu nieko bendro neturi, nes vėlgi sumarginalizuoja viską. Gamtoj, jūs matėt, kad lapės... Net giedras iš visų žmonių yra sąmoningesnis už šiuos du išminčius. Ten pas juos nuotraukose matome Angeliną Jolie ir Bredą Pittą su jų įvaikintais ir santokiniais vaikais. Taigi, kyla klausimas. Ar turėti įsivaikinus kitų rasių vaikų irgi blogis? Ar taip autorius norėjo pavaizduoti, kad Angelina Jolie turėjo daug įvairių rasių vyrų? Na, aš likau nesupratęs, realiai. Jūs matėt, kad lapė su zuikiu turėtų vaikų? Mes paprasčiausiai esam kitokie. Jeigu kas liečia vat, juodąją rasę, tai mūsų net cheminė sudėtis yra kitokia. Jūs pažiūrėkit krepšininkai per varžybų, kiek jie prakaituoja. Ir faktas tas, kad jų prakaitas turi specifinį kvapą. Mums baltam žmogui net nepriimtina. Na, šita teorija yra visiškai nerasistinė. Jo, visiškai. Jokio rasizmo čia nėra. Aišku, tas palyginimas su lapėmis ir zuikėmis iš viso prikolnas toks. Nes kiek aš prisimenu, visiškai skirtingas rūšis. Palyginimas totaliai netinka. Jeigu gerbiamas Bružas būtų palyginęs šunis ir vilkus, būtų arčiau.
tačiau vis tiek neteisingai. Skirtingų spalvų žmonės, baltieji, juodieji, azijiečiai ir visi kiti, jį priklauso tai pačiai rasiai, žmonių rasiai. Ir sakyti, kad jie kažkom nusileidžia intelektu ar panašiai, yra visiškas vėjas, visiški vėjai. Tiesa, jeigu atvirai, man primena tokią teoriją, vadinasi The Great Replacement. Aš ją išgirdau gyvendamas dar Amerikoje. Tai ji yra tokia įdomi mitis, kad visus baltuosius pakeis visi kiti. Ir tie kiti padarys viską, kad baltieji išnyktų. Bet čia irgi dar vienas didelis vėja. Rita? O Rita tai kas Rita? Tvarka įstatymas. RTA. Rita. Universalus kosminis dėsnis. O čia ir tau išlenda. Įstatymo nežinojimas net leidžia nuo atsakomybės. Toliau eina Ritos įstatymas. Jame teigiama, kad pirmas veikėjas, su kuriuo mergina turėjo lytinių santykių, privalo būti jos visų vaikų tėvas. Tačiau kas, jeigu tas veikėjas yra prievartautojas? Tai pagal šį įstatymą mergina turi gyventi su prievartautoju? Nu, man įdomu asmeniškai. Vaizduok, užpuldavo kaimą priešai, jas išniekindavo. Ai, pas nėra kur dėti. Ir kur jas dėti? Ne vienas doras vyras nenorėdavo už jų imti. Čia gaunasi, kad arba iš prievartautos merginos, nors nieko ta, bet už vyro, bet to prievartautoje turės vėlgi, o čia tai baisu. Čia baisu, tai jo. Vyksta tautos genocidas, o reikia suvokti, kokiais įrankiais mus žudo. Ir mes prie to prieisime. Ponas Bružas dar teigia, kad jaunimą žlugdo nauji filmai, kuriuose dominuoja lengvas seksas ir tai, kad iš Šerloko Holmso padarė homoseksualą. Šerloką Holmsą perdarė. Kur daktaras Watsonas mirksi tam Šerlokui. Ai, gomikais padaryti. Jo. Nu, ir tokiu būdu formuojama žmonių performatuojama, gal pavadinkim taip. Aš šitą išgirdau, aš galvoju, what the fuck, man. O dabar ką mes matome? Nuo 24 minutės ten buvo teigiama, kad yra skatinamas toks dalykas kaip child free, arba be vaikystės ideologija, kai žmonės nusprendžia neturėti visiškai vaikų. Dėl to kaltas, aišku, yra šiuolaikinis sugedimas, filmai, feministės ir visi kiti. Visokias ideologijas, nu, pavyzdžiui, kaip neturėjimą vaikų, child free. Vat, krūva feminiščių, vat, mūsų jaunom mergaitėm įdegė į galvą tokį modelį, kad vat, jeigu tu vat, turi vyrą, laukiasi vaikų, tai tu jau kažkokia tai lūzerė, o būti gašliai, seksualiai, tai yra madinga. Krūta! Tai... Child free mano asmeninė nuomonė yra kiekvieno asmeninis reikalas. Nori žmonės vaikų, tai jie turi tos vaikus. Nenori, tai nenori. Ir čia nėra jokio kriminalo. Prisiminkim vieną žymų lietuvį. Vilius Torosta, Vidūna. Arba tą dėdę, kuris buvo ant 200 litų kupiūros. Jis su žmona, Klara Filhes, buvo nusprendęs neturėti vaikų dėl galimai silpnos sveikatos. Tad jis irgi gali būti priskiriamas prie child free judėjimo. Tai nėra kažkas iš naujų amžių. Istoriškai daugybė vaikų nuo viduramžių iki 19 amžiaus pabaigos iš tuo metu gausių šeimų savo vaikų neturėdavo ir padėdavo šeimą sukūrusiams broliams ir seserims ūkyje ar kitose darbuose. Taip pat dažnai eidavo į vienuolynus ar kitas vietas, nes ten gaudavo geresnį išsilavinimą ir panašiai. Dar vienas juokingas pasisakymas, kurį aš ten girdėjau, yra tai, kad šeimos, kurios negali susilaukti vaikų, tiesiog neturi pakankamai meilės. Nu čia tai iš viso. Čia... Santykių mes paprasčiausiai nemokame mylėti. Nu vat kaip tas lipdukas, kuris vien prilipinas. O tu daug kartų jį nuimk, uždėk. Jeigu tu išdalinai savo meilę, tai tu neturi tos energijos, tos sukuria. Ir dėl tos pačios priežasties, jeigu tu neturi meilės energijos, vėlgi... Gali būti, mes negalim susilaukti palikonių. Bet gamta taip sutvarkyta. Ir šiandieną norėčiau papasakoti plačiau apie Reiki metodą. Rei tai yra visatos universali ki gyvybinė energija. Reiki tai yra visatos universali gyvybinė energija. Prieš tai jūs matėte pristatomąjį Reiki klipą, kad tai yra visatos energija ir panašiai.
Realiai tai yra vienas iš tų vadinamųjų alternatyvių gydymo būdų, skirtas dvasiniam, fiziniam ir kitokiems tobulėjimams. Bent jau taip teigia šio gydymo šalis. Bet realiai tai tik dar vienas gero jausmo versliukas. Žmonėms ieškantiems visokių dvasinių dalykų. Reiki buvo sukurtas 20 amžiaus pradžioje japono budisto vienuolio Mikao Usui, kuris tikėjo į gyvybinę energiją ki arba chi, priklauso nuo rašymo. Esu Ruta, daugiau kaip 15 metų praktikuoju įvairias dvasinės praktikas, užsiemu meditaciją, esu reiki meistrė mokytoja, Karūna Reiki praktikė, dvasinio stubro ištiesinimo specialistė, vedu seminarus tiek Lietuvoje, tiek ir užsienyje. Panašiai kaip ir kai kurios religijos, reiki irgi turi daugybę atšakų, tad jos skiriasi savo praktikos ir panašiais būdais. Tačiau ką mes žinome, yra tai, kad tiek tapimas reiki meistru, tiek ir kursai, ir seminarai, sesijos kainuoja pinigus. Ir tai yra tikrai neblogas versliukas, iš kurio galima neblogai pragyventi. Ypač jeigu surandate savo klientų ratą. Tai kodėlgi nepabandžius? Atlieku konsultacijas ir dvasinio gydymo seansus, o taip pat labai labai stiprias transformacines praktikas. Norint tapti reiki praktikuotojui nėra sunku. Tiesiog reikia užeiti pas reiki meistrą ir atlikti tam tikras procedūras. Ir per kelias dienas jūs jau galite irgi skleisti savo reiki tiesas. Aišku, tai kainuos ir norint pasiekti aukštesnį levelį, sumos kyla. Tačiau, jeigu esate labai gabus ir mokate pardavinėti ar parduoti kažką, tai jūs galite parduoti ir savo kursus. Energija, keičiasi jo aura, keičiasi jo vibracijos, labai stipriai pradeda valytis. Tiek mentalinis, tiek emocinis, tiek fizinis mūsų kūnas. Todėl pirmiausia, mes sakome, pirmiausia išgydyk pats save, transformuok visas neigiamas įtakas, visus neigiamus blokus, nesvarbu, kuriame... Kalbant, ar reikia veiksmingas, buvo atlikti keli tyrimai. Ir juos aš numesiu šaltinius aprašyme ir komentaruose, kad galėtumėte pasiskaityti. Juose nebuvo rasta jokio reiki veiksmingumo. Vienintelis pliusas, kurį pastebėjo tyrėjai, yra tai, kad kai kurie pacientai pasijaučia geriau ir tai sukuria tokį kaip ir placebo efektą. Tačiau realios naudos nebuvo niekur pastebėta. Ir visa tai yra parašyta juodu ant baltų. Ir ištestuota su keliomis kontrolinėmis grupėmis. Paskutinis veikėjas šiandien yra žinomas alternatyvios medicinos šalininkas Lietuvoje, taip pat verslininkas, investuotojas, produceris, buvęs grupių naujieji lietuviai ir tipo grupė narys Ugnius Kiguolis. Jo tėvai buvo medikai, tačiau pats ponas Ugnius nėra baigęs nieko susijusio su medicina. Tai nėra bėda, kalbant apie skiepus ir naujausias technologijas, tokias kaip 5G. Turėtų kažkas kompetentingai atsakyti tiesiog taip arba ne. Šnekama tik tai apie 5G, nors aš iš tikrųjų šneku apie elektromagnetinę spinduliuotę. Tai aš tuos klausimus užduosiu 8 ir jie tiesiog tokie kaip retoriniai te bus. Taip pat jis yra ir QAnon sąmokslo teorijos pasikėjęs, kurioje tikima, kad Donaldas J. Trumpas, Amerikos prezidentas, bus pasaulio valdovas ir išgelbės mus nuo pikto. Ponas Kiguolis turi tokį alternatyvios tiesos portalą Firmus Medicus, kuriame skleidžiamos tiesos apie viską. Šiuo metu pagrindinis taikinys 5G ir jos spinduliuotė. Dalis faktų yra patvirtinta, bet didesnė dalis yra tokių konspiracijų, kuriuos reikia nuodugniai tikrinti. Užėjus į šios asociacijos, taip rašome portale, kūrėjų rašytojų puslapį, mes rasime tokius veikėjus kaip Robert Kennedy Jr., Beatričia Kigulienė, Firmus Medicus ir kitus. Pats asociacijos pirmininkas yra ponas Ugnius. Kaip rašoma puslapyje, Firmus Medicus LT projektas yra nešališkas ir nesusijęs su trečiosiomis šalimis. Projekto savininkai veikia neturėdami jokių tiesioginių ar netiesioginių komercinių tikslų. Svetainė skatina nuomonių įvairovę ir veikia kaip nešališkas informacijos skleidėjas.
Jo, tikrai taip. Joje nėra skelbiami užsakomieji ar reklaminiai straipsniai. Na bent čia tiesa. Prieš tai tuo pačiu pavadinimu vadinosi pono Kiguolio tėvų privačios klinikos svetainė. Kaip tinklapyje teigiama, Kiguolio tėvai domėjosi netradicinė medicina ir sukupė labai daug patirties bei žinių. Beatričė Kiguolienė, pono Kiguolio motina, buvo fizinės medicinos ir reabilitacijos gydytoja, daugelį metų taikanti rytų medicinos filosofiją ir daug kitų dalykų. Bent geras dalykas yra tas, kad šiuo metu jį gydymo paslaugų neteikia. Tai tas ant to. Kalbant apie patį poną Ugnių, paskutiniu metu jis buvo pasisakęs labai daug dalykų. Ir aš mačiau jį per 5G konferenciją Seime. Nu, kompetitingų atsakyti turbūt nebus, bet yra moksliniai tyrimai, kad padidėja iki 3 kartų. Toliau, ar elektromagnetinė spinduliuotė gali sukelti spermos kiaušidžių embriono disfunkciją? Kurioje kepenis ir kiti labai kompetitingi žmonės kalbėjo apie 5G žalą. Ir ponas Kiguolis ten atėjo su savo firminiu anti-5G folijos full capu. Nes reikia kažkaip apsisaugoti. Ir tenai skambėjo labai daug įvairių tiesų. Trečias klausimas retorinis. Ar neionizuojantis spinduliuotė gali sukelti oksidacinį stresą? Irgi kompetitingo atsakyti nebus, o yra 93 studijos, kurios sako, kad... Tačiau, kaip aš matau, jeigu mes išrenkame tokius žmonės kaip kepenis, tai lietuvėliai biški šikna. Na, vilties dar yra, tačiau jos nedaug. Šiandien paėmiau daug įdomių dalykų. Tačiau, dar įdomesni tik laukia ateityje. Ir, kalbant apie telegonį ir panašias teorijas, kurios yra puoselimos tų visų tradicinių vertybių, šeimų ir panašiai, vietoj tų pasakų aš rekomenduočiau duoti vaikams ir paaugliams pasiskaityti tokį kūrinį kaip Emergence ar Metamorfozės, kur ta rašytojo Shindo L. O čia yra darbas, kuris tikrai privers pagalvoti, pamastyti apie savo poelgius ir panašiai, tai būtinai vat šitą rekomenduoju. Kalbant apie reikį, pasakysiu tai, kad tai, jeigu jums patinka maloni atmosfera, patinka tokia relaksinė būsena, tai gal ir geras dalykas, bet aš jau geriau investuočiau į jogą, meditaciją ir panašius dalykus. Kalbant apie poną Kiu, galiu pasakyti tik tiek, kad jisai viską ir taip žino ir jam nereikia nei mokytis, nei kažką daryti, jis ekspertas, visų galų meistras ir pasaulyje nėra kompetitingesnio žmogaus nei jis. Tad tas ant to. Bendrai pagalvojęs, kiek tokie žmonės sutraukia pasiekėjai ir kiek žmonių jais tiki, kaip užgryna pinigą, tai aš nežinau. Nežinau, galbūt aš pasirinkau ne tą veiksmą, gal reikėjo skleisti visokias konspiracijas, kai buvo laikas. Gal reikėjo sakyti, kad dėdė Trumpas visgi yra tas pasaulio gelbėtojas. Velniop tai. Kitą kartą mes varysim truputį rimčiau ir kalbėsim apie dar įdomesnius veikėjus, nes patikėkit, čia ką jūs matėte, dviejose nemokslo dalių dalyse, folijos brolyje ir vatos gildyje, čia dar yra tik vanduo. Ir aišku, aš esu dėkingas visiems tiems, kurie prenumeruoja, liuksina, dislaikina, nes dislaikai irgi padeda šitam video, subscribe'ina, remia. Aišku, esu labai dėkingas ir tiems žmonėms, kurie mus remia, ir vat, visi šitie geri žmonės padeda išlaikyti turinį. Tad tuo ir užbaigsiu šį nemokslo agentų epizodą. Tikiuosi, jums patiko ir iki kito karto. Ir... jeigu patinka tai, ką aš darau, jūs galite paremti kanalą per Patreon, paspausti tą mėlyną mygtuką, prenumeruoti ir padaryti visą kitą, ko prašo ten tie žinomi influenceriai panašiai. Tad ačiū visiems.